The important thing of spirituality is having the ability to ground it. Svarbiausias dalykas dvasingume tai yra sugebėti jį žeminti, įkūnyti. You have to be realistic. Turite būti realistiški. So when there are this kind of there's a three kind of group of people you find when it comes to life. Kada kalbame apie gyvenimą, yra trys grupės žmonių. You have those that say, ah, forget, there's no spiritual world, you live just one time. Yra tie, kurie sako, pamirškit dvasinį gyvenimą, jūs gyvena tik tai vieną kartą. And you have those that think the spiritual world is the only reality, right? O yra tie, kurie galvoja, kad dvasinis gyvenimas yra vienintelė realybė. And then you have this one group that has the two, there's a spiritual world and there's a physical world. Ir yra trečia grupė, kuri turi abiejų grupių bruožus. Jie sako, yra ir fizinis, ir dvasinis pasaulis. So the one in the middle, taigi tas vidurinis, if you have a butter in the fridge, jeigu jūs turite sviestą šaldytuve, and you tell them that this butter is Archangel Michael, if you tell them that this butter is Archangel Michael, the angel, you tell them this butter is an angel. Ir jeigu jūs pasakote jiems, kad šitas sviestas yra, pavyzdžiui, kažkoks arkangelas. They will not go to the fridge to see if Angel Michael is there. They will say, okay, he's there. They will believe he's there. Jie tikės to, jie sakys, gerai, jisai ten. Jie neis patikrinti šaldytuvą. And then this other one, they will say he doesn't exist. O tas pirmasis pasakys, kad tai tiesiog jis neegzistuoja. The third one will say, well, this could be possible, but he will go to the fridge to see if Archangel Michael is really in that fridge. Bet trečiasis tipas, jisai sakys, nu taip, tai gali būti, jisai nueis į šaldytuvą ir patikrins. And he will say, do you mean that this butter is called Archangel Michael or this is the angel? Tada pamatė sviestą, jisai paklaus, ar tu norėjai pasakyti, kad sviestas vadinasi Arkangelas Mykolas, ar tai ir yra pats angelas? And the best way is to be the third one, you know, you also have to use your mind. Taigi geriausia būti trečiuoju tipu, jūs taip pat turite naudoti savo protą. So, if you hear one religion or one culture says we were animals, and this one says we were this, and this one says, okay, maybe we were all this stuff, but we are also just what we are now. Taigi galbūt viena religija ir viena kažko teorija jums sakys, kad mes buvom gyvūnai, kitas sakys, kad mes buvom dar kažkas. Bet ką jums tai duodo, juk svarbu tai, kas mes esam dabar. Always use your logic, because logic is also very important. Use your mind and try also to think for yourself. Naudokitės logiką, naudokitės protų ir bandykite galvoti patys už save. Then you have a very practical spirituality. Tada turėsite labai praktiškas dvasingumą. Don't get lost in the jungle where they say you have to be poor. If you are a spiritual person, then you have to give up desires to have a good house, and that this is not going to make you become spiritual by giving up the things that make you comfortable. Nepasiklyskite tose džiunglėse, kur jums sako, jeigu nori būti dvasingas, turi atsikratyti visų troškimų ir norų, turi nenorėti gražių namų ir taip toliau, tai nesukurs jums komforto. If these things will not be important for us, spirit wouldn't have created them. Jeigu tie dalykai būtų mums nesvarbus, dvasia būtų jų nesukūrusi. It's just, if you will have 10 houses, you can only live in one house, right? Jeigu jūs turėsite 10 namų, jūs vis tiek galite gyventi kvienam iš jų, ar ne? So it's stupid having 10 houses. Taigi kvaila turėti 10 namų. All you need is just one house. Jums reikia tik vieną. So you also have to know it is not about having everything, it's about having just that what you need. Taigi taip pat reiškia, kad jūs neturite norėti turėti viską, jūs tiesiog turite žinot, ko jums reikia. And not feel guilt. Ir nesijausti kalti. I don't believe that I have to be poor and go like in the end that we go in heaven. Why did I choose a body that needs to eat, go to toilet, sleep? Aš netikiu, kad aš turiu būti vargšė tam, kad būčiau dvasingi, jog aš pasirinkau kūną, kuriam reikia valgyti, kuriam reikia eiti į tualetą, kuriam reikia miegoti. If I don't need material wealth, then I don't need to reincarnate in a material body. Jeigu man nereikia materialinių turtų, tai reiškia, man nereikia inkarnuotis ir materialiam kūne. I reincarnate because I want to enjoy and to experience these things. Aš įsikūnėjau čia, nes aš noriu mėgautis tais dalykais. So they are part of spirituality. Taigi jie yra dvasingumo dalis. Material world is a part of spirituality. Materialus pasaulis yra dvasingumo dalis. If you are doing spiritual work and you cannot manifest the money you want, you cannot manifest the material things you want, it means you are doing something wrong. Jeigu jūs dirbate dvasinį darbą, bet negalite įkūnyti materialių dalykų, įkūnyti tos materialinės gausos, kurios jums reikia, jūs darote kažką ne taip.
Because being a spiritual person is like a tree. Būti dvasingu žmogumi reiškia būti kaip medžiu. You have your roots deep down in the earth. Jūsų šaknis giliai žemėje. And you have your branches in heaven. O jūsų šakos yra danguje. And the stem of this tree is connecting the branches and the roots, you see? O šito medžio kamienas jungia šaknis ir šakas. And this is the right way to live. Tai yra teisingas būdas gyventi. That's what Jesus said to be in this world but not from it. Taigi, sorry. To be in this world but not from this world. Taigi, tai ką Jėzus sakė, būti šiame pasaulyje, bet ne būti iš šio pasaulio. This is what it means, because you should not be attached to this. It's not like without a house you are not going to survive. Jūs nereikia būti prisirišusiems prie to namo, tarkim, kad jūs be neišgyvensite. If you have a house, don't spend your whole life only thinking of your house. Jeigu turite tą namą, nepraleiskite visą gyvenimą galvodami apie jį. Then you are so attached that it has nothing else to do with spirituality. Tada jūsų siela nebeturės ką daryti su dvasingumu. The ability to have everything and the ability to be able to let everything go. Is, tai yra sugebėjimas turėti viską ir sugebėti viską paleisti. If it has to be, is true spirituality. Tai turėtų būti tikras dvasingumas. Because you are allowed to have everything but don't get attached to anything. Jums leidžiama turėti viską, bet neprisiriškite prie nieko.